Švelni moteriškė – tai didelis lobis. Tik tas ją atranda, kas viešpačiu tiki. Turtingas ar vargšas? Vis tiek, koks jis bebūtų, turės sveiką širdį ir veidą vis giedrą. Žavi moteriškė pragiedrina vyrą. Jos išmintingumas jėgas jo tausoja. Tyli moteriškė tai dangiškas dovis. Paulius pakvietė mane maudytis naktį. Iššokom į vandenį, sukomės ratu ir jis sako, ateik arčiau. Ir taip pirmą kartą mes pasibučiavome vandenyje. Tuomet bučiavomės ant lieptelio, tada ant kranto, vėliau vėl vandenyje. Sunku patikėti, kad tai įvyko. Ir tą vakarą man dar pasakė, kad šiandieną mes pradedam rašyti savo gyvenimo knygą. Išauklėta moteris, turtas brangiausias. Drovi moteriškė, daug kart gražesnė. Nėra kas prilygtų brangiam jos tėvui. Net skaičiau vienas iš giliausių susitikimų, kada aš susitikau su tavo vyru ir man atrodo, per jį susitikau ir su tuo, kokią didelę vietą jo gyvenime užimi tu. Nes man buvo nuostabu, kad visus tos 6 mėnesius jis kažkaip labai stipriai nešiojosi tave savyje. Ir tada man atėjo tas jausmas, kad blembaja turbūt čianisis. Na, dabar paskutinis šansas apsigalvoti. Pauliu, ar esi rimtai apsigalvojęs, niekino neverčiamas ir tikrai pasiryžęs vesti šią savo sužadėtinę? Taip. Gailė, ar esi rimtai apsigalvojus, niekino neverčiama ir tikrai pasiryžus tekėti už šio savo sužadėtinę? Taip. Kai rašiau tą pirmą įrašą, kad jau įsimylėjau tave ir nežinojau, aš net nežinojau, ar mes pradėsim draugauti. Ir net parašiau, žinai, bet žinai, po 10 metų, nes čia ir yra po 10 metų, ir po 10 metų mes ženėjomės. Ringailė, aš neįsivaizduoju geresnės žmonos, nei tu, savo broli, kuri būtų taip stipriai mylinti ir būtų ištverminga ne tik fiziškai dalyvaujant visokiose sportinėse varžybose, bet ir psichologiškai, priemant Pauliaus kasdieninės filosofinės diskusijas. Pauliau, aš neįsivaizduoju geresnio vyro nei tu, savo geriausiai draugiai, kuris dėtų tiek daug pastangų, bandydamas suprasti, ko nori moteris. Ir atrodo, kad aš jaučiausi labai giliai vidui, tu jauteisi giliai vidui, ir man atrodė, kad turėjom gilų bendrumą kartu. Ir mes išsirinkome su tavim paveikslą. Nes man atrodo, kad vis dėlto tai paveikslas, kuris ir yra toksai, žinai, atsisveikinimas su tuo, kad nu vat, ir aš jau nebe senbernis, ir tu nebe senbernis, ir senbernių kelionės baigėsi. Nuo šiol jūs keliaujate kaip šeima, ir man labai gera kažkaip tais būti dalimi tos kelionės. Supkit, išsupkit baltą sėklyčią, o toj sėklyčiai, po stiklo lango, šį baltą šeimo židinį pripildykit ir saugokit. Kelelio ilgių, džiaugsmų apjuosti, medžio ošimą rytui prišaukti, laukų platybę rugeliams siūruoti. Taip. Tu neprakeik manęs, kai būsi pikta, nes tu matai, kas gali. Myliu tave. Aš tave myliu, mano mokytoja.